Ketvirtadienio vakarą Delfi televizija sveikina visus, kurie šiuo metu yra su mumis po lenta Gebenas. Iš toli Marius Grigonis, du Žalgirio kamuolį. To padaryti nepavyko Lekavičius, laisvas. Pataiko Lukas Lekavičius, nesitikėjo Vytenis Ižauskas, tokio lenta. Lavernas suklaidintas, Matas Jucikas iš viršaus, Zigmantavičiui. Karolis Lukošiūnas iš toli. Pataiko ir Karolis Lukošiūnas iš eilutės praktiškai. Žalgiris savo penktosios vietos poziciją. Lavernas iš viršaus. Dar Marinėlį gali pataikyti. Paulo Marinėlį. Pagaliau Dzūkija atsidaro atakuodama. Jis atiteko Blaževičiui. Čia pick and roll'as su bonusu. Po Luko perdavimo. Puiki proga Milakniui. Artūras Milaknis. Du mėnesius reikėjo laukizaciją. Lukošiūnas geras pusmetris iki tritaškio. Karolis meta taikliai. Buvo mestas kamuolys Zigmantavičius. O tai, iš viršaus Martynas Zigmantavičius. Zigmantavičius. Kietai žmogų Martynas Zigmantavičius. Štai tokiose situacijose. Spėjo atsikratyti kamuolį Zigmantavičius. Paulius Denisevičius pataiko iš tolimo nuotolio. Ko gero, tai virstų faktu. O čia... Olejupas, Pauliaus Denisevičius parašė. Nemes būdų Denisevičius, Marinėlė, Olejupas, apdovanotas bloku. 92-68 ketvirtą kartą Lietuvos Dzūkija pripažino Kauno Žalgirio komandos pranašumą. Titulą ginantys kauniečiai iškovojo 26-ąjį laimėjimą, lieka su 3.